Sveiki. Atlikti paiešką KTU virtualioje bibliotekoje galite per bibliotekos tinklalapį arba internete adresu vb.ktu.edu. Skiltyje informacijos išteklių paieška pasirinkite KTU virtuali biblioteka, įrašykite reikšminius žodžius ir spustelėkite mygtuką ieškoti. KTU virtualioje bibliotekoje galima rasti visus leidinius iš bibliotekos katalogo, mokslo publikacijų, baigiamųjų darbų ir disertacijų, prenumeruojamų ir kitų duomenų bazių. Jei norite leidinį užsisakyti ir pasiimti į namus, pasirinkite, kad ieškosite bibliotekos kataloge. Norint užsisakyti leidinius, reikia prisijungti prie virtualios bibliotekos su KTU vieningos registracijos sistemos vardu ir slaptažodžiu. Pagal jūsų užklausą pateikiami paieškos rezultatai. Jei paieškos rezultatų per daug, galite juos tikslinti pagal pateiktus kriterijus – pasiekiamumą, dokumento rūšį, metus, kalbą, temas. Taip pat galite pasirinkti bibliotekos filialą, kuriame yra leidinys, elektroninių išteklių kolekcijas ir panašiai. Galite paieškos rezultatus rikiuoti pagal datą, autorių, antraštę. Taip pat galite susmeninti paiešką pagal mokslo sritį. Galite iškart atlikti elektroninių knygų ir elektroninių žurnalų paiešką. Jei paieškos rezultatų per mažai, atlikite išplėstinę paiešką derindami reikšminius žodžius tarpusavį, naudojant loginius operatorius ir, arba, ne ir specialiuosius simbolius, pavyzdžiui, kabutes, žvaigždutę, klaustuką. Plačiau apie šių simbolių naudojimą galima pasiskaityti skiltyje pagalba. Paieškos rezultatus galima išsisaugoti, jiems priskirti žymes, atsisiųsti elektroninių paštų knygos įrašą, cituoti pasirinktų citavimo stiliumi, importuoti į bibliografinės įrašų tvarkymo programas, dalintis, spausdinti bei peržiūrėti paieškos istoriją. Paieškos rezultatuose nurodoma, koks tai dokumentas – knyga, straipsnis ir panašiai. Jei pateikiamas visa tekstas dokumentas ir yra atviroji prieiga, tokį dokumentą galėsite laisvai skaityti internete. Jei nurodoma, kad knyga saugoma KTU bibliotekoje, ją galima užsisakyti, o vėliau prasitęsti grąžinimo terminą. Tam turite paspausti hiperaktyvę nuorodą, pasirinkti bibliotekos fakultetą ir užsisakyti laisvą egzempliorių. Apie tai, kad galite atvykti pasiimti leidinį, pranešama elektroniniu paštu. Baigus paiešką, nepamirškite atsijungti nuo savo paskyros.